Tai sveiki visi, labai smagu, kad ir vėl susirinkote į draugas kanalą ir mano vardas Gabrielė ir aš jums šiandien parodysiu, kaip pasidaryti šį natural, fresh and glowy makiažą, kas dar tikrai yra ant bangos ir visiškai neišeina dar iš šio trendo, tai važiuojam toliau ir pamatysit, kaip visą eigą pasidaryti. Tai visa šio makiažo esmė yra švytintis veidas, tai reiškia, mes turim visas priemonės dėti tokias, kad tik tais veidą neužmatizuotumėm, o ką galima padaryti nuo pat pradžio, tai uždėti primerį. Tai aš naudosiu Maybellino Fit Me, kuris yra su švytinčiom dalelėm. Tai šiaip tikrai labai labai fainas primeris, jeigu mėgstat tokį glow veidą, tai šreliai tiesiog visą veidą pasidengiu. Bet iš karto dar noriu pabrėžti tokį dalyką, kad švytintis toksai blizgus makiažas tikrai netinka riebė odėms. Ir ypač šita bazė taip pat netinka, dėl to, kad jinai dar atrodys labiau, kad jūsų veido oda susirebalavusi yra, tai čia tik tais tinka ši bazė normaliai arba į sausumą linkusiai odai. O jeigu yra mišri, tai tada tikrai reikia vengti tai zonos, galite nebent dėti tik primerį šitose vietose. Tai koks dabar yra sekantis žingsnis, kad mes turim pasirinkti makiažo pagrindą, kuris būtų lengvas, neapkrautų veido odos ir nebūtų matinis. Tai šį kartą renkuosi irgi Maybellino Super Stay makiažo pagrindą, kadangi esu šiek tiek įdegusi, tai pasirinkau 6 numeriuką, bet tikriausiai standartinis būtų mūsų lietuvių atspalvis antrukas, kuris nėra per daug tamsus. Tai šitas makiažo pagrindas labai fainas, nes yra labai labai lengvas ir tikrai su juo galima labai gražiai ir natūraliai pasidengti veido odą. Tai su teptuku pasiskirstau per visą veidą. Tai kaip matote, šioje pusėje yra makiažo pagrindas ir pažiūrėkit irgi, kaip švytinti neapkrauta veido oda atrodo. Šitoje pusėje yra tik tais bazė uždėta. Sakau, šiaip labai labai nerealus makiažo pagrindas ir taip pat jis yra su vitaminu C ir kas faina, kad tikrai turi nemažai atspalvių pasirinkti. Jeigu darot ir bandot sukurti tą tokį glowy efektą ir sakot, uždėjau blizgę bazę, bet man vis tiek nepavyko, tai tiesiog gali būti problema tokia, kad pasirinkot per sunkų makiažo pagrindą, kuris uždengia visą švytėjimą, arba tiesiog pasirinkot makiažo pagrindą, kuris yra matinis, kuris lygiai taip pat uždengia tą blizgų primerį, arba tas pats variantas dar gali būti, kad jūs per daug panaudojot birios fiksuojamosios pudros, kuri tai toliau keliaujam prie maskuoklio, naudoju medium numeriuką. Ir šis maskuoklis yra tikrai sunkesnio maskavimo, bet kadangi mes nenorim apkrauti veido odos, tai tikrai uždėsim maskuoklį labai minimaliai. Tai aš kaip standartiškai panaudoju akių kampučiuose ir šiek tiek iškeliant kampuotį viršų, kad sukurt tokį liftingo efektą. Su kempinėlė išblendinu palei pačią akį. Viską tiesiog išsklaidau, kad liktų kuo mažiau produkto. Toliau, kad makiažą suteiktumėm gaivumo, kai visą laiką, žinot, pirmoje vietoje yra skaistalai, tai dabar tokiu atveju panaudokim bet kokius lūpdažius, kurie turi arba satino ir yra šiek tiek blizgus, arba visiškai matiniai. Ir jau kokias spalvas jums patinka, nes manau, kad kiekviena turite lūpdažių belenkiek pasirinkimą. Tai tiesiog skaistalus užsidedu tose vietose, kur daryčiau kontravimą. Taip. Ir viską išsklaidau su kempinėlė. Norėjau panaudoti kreminius skaistalus, bet tiesiog supratau, kad kažkur jie pasimetė pas mane. Tai žinokit, tokiu atveju lūpdažiai yra puiki išeitis ir puikus gelbėtojas. Su to pačiu likučiu, ką naudojat su kempinėlė, dar perinu per vokus. Jeigu nebėra produkto, tai gali dar užsidėti ant vokų lūpdažį. Lūpdažį išdedu ant vokų tik dėl to, kad atsirastų kažkokia minimali spalva. Na ir kad tas veidas taip greit nenusivalytų, nes jeigu nesat sausia odė, tai jums vis tiek tas veidas bus lipšnus, nes jeigu yra sausia odė, tai priemonės tikrai dažniausiai susigeria ir nebėra to tokio stick efekto. Tai dabar visą veidą minimaliai pasifiksuoju su Ardeko mineralinė pudra. Renkuosi kompaktinę vien dėl to, kad jinai neturės tokio stipraus maskavimo ir nenumatins veido, tai tiesiog pasiemu produkto ir tose vietose, kur man nesinori, kad blizgėtų, viską užsifiksuoju. Tai reiškia, aš nenoriu, kad man žandikulio zona blizgėtų. Tada paikus, aišku, būtinai užsifiksuojam, kad nesubėgtų greitai. Tai paikus tiesiog įtapšnoju. Pat vokai, nes vokai greit subėga.
ir man galbūt aktualu pati T zona, dėl to, kad pas mane jinai ir greit subėga į raukšlės ir lygiai taip pat pradeda blizgėti, tai irgi su kompaktinė švelniai šitas vietas užsifiksuoju. Bet matot, vis tiek dar veidas yra likęs toksai fresh, neapkrautas ir švytintis. Toliau keliaujame prie bronzerio, tai naudosiu Maybelline City Bronzer Medium Cool atspalvis. Panaudosiu žemiau skaistalų, kad tiesiog paformuoti ir pakontūrinti veidą, tai vat, labiau šitas vietas tiesiog pagilinant. Šitas bronzeris labai fainas, kad jisai toksai lengvas, su juo galima sukurti tokį labai švelnų kontūravimo efektą. Matosi tikriausiai jums, kad šiek tiek toksai šešėlis atsiranda. Nes šioje pusėje dar nieko nėra, o šioje šiek tiek minimaliai pagilinu. Ir kaip per vokus pereinu su to puriu šepetėliu. Šiaip aš jeigu naudoju blizgius kreminius skaistalus arba kažkokį satininį lūpdažį, tai būna net highlighterio nenaudoju. Jeigu noriu to tokio super mega glow efekto, tai aš renkuosi highlighterį, kuris turi tokio rausvo peach atspalvio. Tai šiuo atveju aš turiu Isadoros paletėje šią spalvą, nes aš dažniausiai renkuosi šampaninės spalvas, bet šioje paletėje būtent yra ši tinkama spalva. Tai irgi su tuo pačiu teptuku. Tiesiog va čia aukščiau pasidengiu highlighterį. Matau, dar labiau toks didesnis švytėjimas atsiranda. Bet irgi nepadauginu, aš nemėgstu kažkaip paskutinį metu labai naudoti daug to highlighterio. Prisiminiau, kad turiu šią Nixo paletę, tai nusprendžiu padaryti tokį vienos spalvos šešėliavimą. Tai pasirinksiu šią tokią švelnę spalvytę ir pasidengsiu per visą voką. Šiaip žiūrėjau, gražus spalva, su ta viena spalva pasidengti visą voką, tai labai labai natūraliai, bet tikrai labai gražiai atrodo. Keliaučiau prie antakių ir dažausi aš dažniausiai antakius su Nixo pieštuku išsukamu ir renkuosi taupę spalvą. Bet kadangi šiandien pasidariau aš korekciją ir esu nusidažiusi antakius, tai aš manau, kad man jau nebeverta jų dar dažyti, tai aš tiesiog su geliuku naudoju iš keturis šitos super glue klijus ir pasišukuosiu, susiformuosiu tiesiog antakių plaukelius. Aš kai naudoju šiuos klijus, tai aš dažniausiai greitai pasitepu ant antakių, pasiemu tada sausą teptuką ir gražiai prašukuoju, nes šitie klijai žiauriai sulipina antakius, tai jeigu ten tepsit dar kartą to produkto ant viršaus, ten galiausiai žinau, kad susivelia ir tokie gumulai atsiranda, tai kad to išvengt, sakau, visą laiką biškį užtepu ir iškart pasiemu švarų teptuką, šepetėlį ir gražiai prašukuoju, išsiformuoju plaukelius. Tai kas mums dar čia lieka, tai aš manau, kad reikia šiek tiek pasiryškinti blakstienų liniją ir pasidažom blakstienas, tai blakstienų liniją pasiryškinsiu su blakstienų tušu, naudojant kirstą šepetėlį, tai tiesiog pasiemu produkto. Nuo šepetėlio šiek tiek tušo. Čia labai gerai toks atvejis, jeigu neturit kokio pieštuko akių prie savęs, arba tarkim šešėlio, tai galit viską pasidaryti ir su tušu. Ir tiesiog pasižymiu blakstienų liniją. Čia nedarau kažkokio tvarkingo pravedimo, tiesiog tokį kaip lengvą retušuotą pravedimą, bet čia net ne toks pravedimas, o tiesiog blakstienų linija paryškinta. Ir va, štai koks skirtumas, pasiryškinau vieną akį, o kitos ne, tai tikrai manau, akivaizdus skirtumas, kad šita akis yra ryškesnė ir kai mes pasidarysim su tušu, bus dar ryškesnė žvilgsnė. Ir toliau blakstienas pasidarysiu su savo šito pačiu mylimiausiu blakstienų tušu iš Maybelline. Šitas tušas, šiaip žiūri, man patinka, nes jį galima sluoksniuoti ir kai sluoksniuojat, blakstienas nesulimpa. Aš nesuprantu, kas yra per įpratis dažytis blakstienas ir išsižiuoti. Aš sakau, kodėl mes taip darom. Ir visą laiką darai ir tipo čia geriau išsidažo. Gerai, toliau keliaujame prie lūpų. Ir kadangi irgi norėsiu tokių gaivių lūpų, tai vat su šepetėliu, kurį naudojau makiažo pagrindui, šiek tiek nusiimu savo permanentinių lūpų spalvą. Ir panaudosiu savo atradimą, tai Catrice Plumping Lip Liner. Žinokit, aš ir darbę jį naudoju, dėl to, kad jis žiauriai fainas, jis tikrai labai gerai laiko. Pasiryškinu tiesiog kontrą. Tikrai labai gerai laikosi. Ir jis žiauriai minkštas. Aš nes kainuoja tik eurą ar ten porą eurų. Bet wow. Ir turi tikrai nemažai gerų spalvų. O jau matau, kaip derinasi šitas lūpų pieštukas prie mano bliskutės. Žodžiu, aš šiek tiek
pasistorinu lūp kontūrą, pasiemu kokį teptuką, šiek tiek iš vidinės lūpų pusės prasklaidau ir prasisklaidžius patį kontūrą, viduriuką palikus tiesiog tuščią, pasiemu Golden Rose Miss Beauty, čia yra lip oilas, labai faini, nes jie visiškai sukuria tą tokį glossy efektą, tokių sultingų lūpų. Tai dabar lygiai taip pat šį blizgį dabar panaudosiu pačioms lūpams, kad sukurčiau tą tokį jau labai fresh glowy efektą. O jie tokių kepė, tokie saldainys. Na ir štai baigiau savo tokį greitą, fresh, glowy makiažą, tai kaip matot, oda visiškai nėra matinė, yra tokia spindinti, natūrali, tokia gaivi atrodanti. Tiesiog pasirinkau gal šiek tiek ryškesnės lūpas, kad būtų toks kontrastas, dėl to, kad nėra ryškios akis, blakstieną nesiklyvau, nėra kažkur ryškių šešėlių, bet man tai patinka, man gražu. Tai žodžiu, tikiuosi ir jums patiko ir iki sekančio karto.